Sveiki, ilgai netruko ir vėl aš čia. Na tai taip jau nutiko, kad šiandien yra paskutinė lapkričio diena, advento pradžia ir užbaigiam rudenį, ar ne, ir startuosim su žiema. Iškart pasakau, kad šis video šiek tiek yra susijęs su mano kalėdiniu keltu, tai čia toks kaip ir tęsinys, tai jeigu netyčia nematėt kalėdinio, naikite komentarus, ten yra nuoroda, pasižiūrėkite žodžiu kalėdinio, tada sugrįžkite. Nes noriu būtent papasakot, kas vyko, kai įkėliau kalėdinį video ir, žmonių gerumo, tai aš niekada nebejojau ir čia man klausimų nekyla. Taip pat ir siuvinėtojų tarpe tikrai yra merginų, kurios laiką ir padės, ir pagelbės, bet bendrai, bent jau šiais laikais, aš jaučiuosi, kad siuvinėjime esi vienas. Aš kai pradėjau siuvinėti, kažkai 7 metus atgal, pradėjau prieš 10 metų, bet kažkur prieš 7 metus, mes turėjom bendruomenę, buvo tokia jaunonė, mes susitikdavom kartą į savaitę, kartu siuvinėdavom ir tas bendrumas labai jautėsi. Dabar, retai, kartais į Kėdainius nuvažiuojam, tada turėjom vasaros pradžioje susitikimą su merginom, bet bendrai nėra to tokio pastovaus bendruomeniško ryšio. Mes visi esam po vieną siuvinėtoją, ar ne, vieną filmuoja, kitą pasirodo Facebook'e, trečia Instagram'e, bet bendrai bendruomenės tokios didelės nebeliko. Tos pačios Facebook'o grupės jau yra nebe tokios aktyvios, kokios buvo anksčiau. Ir dažnai aš bent jau jaučiuosi siuvinėjime viena individas, ne kaip bendruomenė. Man labai norėtųsi sukurti bendruomenę, su kuria pastoviai reguliariai tiktis turiu aš tą savo viename iš milijono planų. Galbūt kad nors įgyvendinsiu, bet ką aš noriu pasakyti, link ko aš vedu. Kai aš įkėliau savo video su savo problemom, dėl to, kad nebeturiu sagas variantų, aš negalėjau patikėti, kad tiek žmonių su manim susisieks ir bandys man pagelbėti. Aš kalbu apie 2-ženklius skaičius. Kažkas siuntė sagą variantus. Tai aš paaiškinau, žinoma, kad metus neveikia. Tikrai gal 3 ar 4 merginos atsiuntė PDF'us. Tada atsirado žmonių, kas bandė konvertuoti į skirtingus, į kitą dokumento tipą, kad man veiktų. Aišku, neveikia, tai bendram tai aš vis tiek neturiu savo lentynų, bet mane tiesiog šokiravo, kiek žmonių pradėjo man asmeniškai rašyti, norėdami man padėti. Tiesiog dėl schemos. Tai aš kažkaip, man atėjo toks suvokimas, kad ta bendruomenė yra, jinai galbūt nebėra tokia aktyvi, matoma, susitinka ir taip toliau, bet jinai yra gyva. Ir čia tokia, žinot, bėda kabutėse, tai čia paėmus gyvenimiškas rimtas bėdas, tai čiagi niekas, ar ne, kad tiesiog neveikia. Tai, bet kiek žmonių man atėjo pagalba, tai man čia yra kosmosas. Tiesiog, tai labai labai noriu padėkoti. Turiu daug skirtingų dabar PDF-ų, bet iš tikrųjų radau ir savo pirktą PDF-ą. Netgi parodysiu jums. Išjungiu, ne. Su mano net e-mailu, tai pasirodo, kad autorė anksčiau siūsdavo su savo individualias schemas, turbūt tam, kad nebūtų platinama su tuo e-mailu, iš kurio yra pirkta. Tai tai čia mano mergautinis e-mailas. Gal kažkas nežino mano Sol galerijos istorijos, tai tai jums gal paaiškins, mano mergautinės pavardės 3 pirmos raidės yra Sol, taip ir gimė Sol galerija. Tai turiu PDF-ą savo ir kitų, turiu kelias sagas, kurios vis tiek negali veikti pas manim, turiu kitais formatais šitas schemas, bet bendrai vis tiek negaliu siuvinėti iš sistemos. Vis tiek turiu tik tai PDF-ą. Tai labai labai noriu padėkoti. Kokia yra fantastiška bendruomenė siuvinėtojų, kokia yra norinti padėti, tai labai labai ačiū. Turiu PDF-ą, aš jį persirengsiu, kadangi pas mane ten pusantros lentynos yra išsiuvinėta, liko apie irgi 1,5 plus koinės. Tai aš tik tai savo persirinksiu tą dalį, ką aš esu dar neišsiuvinėjęs. Bet tiesiog labai noriu padėkoti, kokie fantastiški žmonės yra ir kaip kartais
eidamas vienas karys kabutėse siuvinėjant, ar net ten nori pasirodai, ar nepasirodai, čia gal kažką pačiatinį, nufilmuoji video, parašai komentaruose, bet tiesiog labai nustebino, kad tiek yra norinčių padėti, tai labai ačiū. Tikrai. Tai va, milžiniška įžanga su padėka, bet keliaujam į gruodį, keliaujam į kalėdinį advento laikotarpį, tai padėka gali būti vienas iš to, ką labai yra svarbu padaryti, ar ne, prieš visas šventes. Tai va, taip pat dar papasakosiu jums šiandien apie tokį nutikimą. Aš kalėdinį video, pirmąją dalį, filmavau lapkričio vidury. Jūs pamatėt lapkričio gale, bet nufilmuota tai buvo smarkiai prieš tai. Ir aš ten kalbėjau apie vieną rinkinį, kuris man braižo rankas. Tai dieną po to video nufilmavimo, kurio jūs nieks nematėt, jis galėjo tik pas mane telefone, ar ne? Lapkričio ten gal kokia 15-16. Man parašo Rasa su tam tokiu pasiūlymu įvykdyti mainus ir pasiūlo man tos apvadus, tos trisikėlius. Ir aš galvoju, ant kiek ta visata tikrai yra stebuklinga, tai Rasa tai nematė to mano video, aš tik tai jį nufilmavau, jis dar neįkeltas apie tai, kaip man žiūri nepatogu siunėt, kaip man reikia tų apvadų trisikėlių vadinamų. Ir štai, tai jau pamatysi tą darbą, jau aprengta. Tiesiog tam video kalbu apie tai, kad man reikėtų įsigyti, nes aš negaliu tą darbą siuvinėti ir dieną po to tiesiog parašo Rasa, kad daro mainus. Tai va, tai tiesiog labai smagu, kad tokie maži stebukliukai vyksta, ar žmonių gerumas, ar tiesiog toks pajautimas. Tai va, tai ir apie tai pakalbėsim, ką pajudinau, ką nepajudinau. Nebus daug, nes nieko nepradėjau. Pabaigiau tą darbą, bet vėl nerandu. Pabaigiau savo tos lapukus labai mažą, atsimenat, kur schemą pati kūriau ir paskui ten dar perdarniau, tai žiauriai nukišau, niekur nerandu, tai pabaigiau, bet neparodys. O visa kita tiesiog yra procesai. Kas dar bus tam video? Aš radau aukso puodą, siuvinėtą aukso puodą. Tikrai sendaikčiuose radau lobį. Daug lobių, tai vat, ta ištrauka irgi daryta lapkričio pirmoj pusiai, su tuo metu patirta visų įspūdžių, tai apie tai bus tiesiog irgi ištrauka ir tada ištrauksim 2 laimėtojus, tai vienas yra, kaip buvo spalio mėnesio apžvalgoj, galima buvo laimėti raganos katilą ir dabar buvo Blitz konkursas, kalėdiniai mandalai laimėti. Tai ir jos irgi ištrauksim nugalėtis. Tai viskas. Tiek, kiek norėjau, tiek pasakiau, einam žiūrėti tos mano progresus. Ačiū. Nu va, to įžango tiek prišnekėjau, kad jau nelabai turiu dabar oro šnekėti, bet greitai pasižiūrim Helovyno darbukus ir tada eisim jau į kalėdinius tęsinius. Tai judinau lapkričio pirmoj pusiai 2 tos Helovyno darbukus ir paskui jau, kai jau jie man nusibodo, tada nusprendžiau padaryti kalėdinį video jums ir pereiti prie kalėdinių. Tai vienas iš jų yra Milhilo vartai. Kaip čia padaryti dabar? Nu, va, tiesiog jo vartai. Neturiu kaip. Ai va, gerai, super. Tai siuvinėjau tik vartus. Ir jei gerai atsimenu šitus moliūgėlius. Tai tiesiog perėjau, atsimenu kitą pusę, moliūgėlius padariau ir čia. Tai nedaug gal dariau, gal apie 700, ten 690 kažkiek. Ir padėjau. Aš jas tiesiog buvau pasiėmusi iš tą darbą. Mes vieną savaitgalį buvom Druskininkuose ir paskui važiavom į Panevėžį. Tai va to savaitgalio darbukas. Tai gavo 700 kryželių, tai visai neblogai. Ir daugiau nebeliečiau ir jis eis dabar užtarnauto poilsio iki kokio rugsėjo tikėtina. Ir užleis vietą kalėdiniams Milhilams. Ir kitas darbas jau šviečia yra mano Vela Filipina. Tai tikrai nemažai pajudinau. 1422 kryželius. Ir
irgi iki lapkričio vidurio judinau ir sakau, jau po lapkričio vidurio man jau atėjo noras kalėdoms, tai ir pasidėjau. Tai kas atsirado? Atsirado arka, atsirado leškutė ir atsirado štai čia buškutė pusinukų ir va šita violetinė dalis. Tai va. Ai, ne tik. Ir atsirado va štai čia su kreiniku, dekoltė apadas. Tai parodau iš arčiau. Su tuo kreiniku yra situacija, čia net ir su Rūta šiek tiek prašiau jos konsultacijos, nusipirkau ne tą kreiniką. Ten yra numeris 4, numeris 8, pasirodo, čia yra story. Man, kadangi kreinikas yra naujiena, tai aš to nežinojau ir aš nusipirkau per storą. Ir aš pradėjau tą daryti apadą, ir man toks susižiauriai, toks smočinas. Tikrai toks, galvoju, pas mane čia ir kantasgi labai didelis, tas 27, ar koks ten, tarsime didelis. Ir galvoju, jeigu aš sunečiam kokios 18, 36, pavyzdžiui, taigi šragas, čia būtų tokie pupsalai, pagalvės. Tai jinai man paaiškina, kad yra dydžių skirtumai ir aš tiesiog nusipirkau per didelį, bet pagalvojau, kad šitoj vietoj išiškinti dekoltė, tai gal ir gerai tas ir jos raštą, gal ir gerai. Tai padariau su šituo storu, o paskui apačioj bus, kur jau bus tos klešnės jos suknelės, tai ten nusipirksiu jau tą plonesnį, tą tikrą, tokią kokią reikia, nes ten jau bus šiek tiek kitaip. Bet galvoju, kad dekoltė taip rėmina, taip visai gal ir, aš tiesiog apie pačią tikrą suknelę pagalvoju, kad dekoltė niekada nebūna tokia laisva, jinai būna dažniausiai pakietinta suknelėse, tai man kažkaip gal visai čia ir gerai atrodo tas toksai storas kreinikas. Tai va, daugiau čia jokių bėdų, čia pusinukai, čia tokiam linijom klostėm ėjo, čia irgi linijom, čia gal daugiau spalvų, jums taip netrodo, ir čia daug yra tų 3/4, kad pasidarytų tas toksai lygus, bet šiaip tai nėra čia ką. Tiesiog jau norėjau kalėdinių darbų, tiesiog toks laikotarpis, bet aš nemanau, kad aš jį dabar numesiu iki rudens, aš manau, kad kokį vasario mėnesį tai jau visai ir grįšiu. Bet dabar darau šiek tiek tokią pertraukėlę, nes reikėsi net žieminis ir kalėdinis. Taip jaučiu širdį. Taip, viskas su Halloweeniniais tiek. Dabar visus, ką matysit, matėt visai neseniai tą mano kalėdiniam video. Nebent nežiūrėt, tai eikit ir pažiūrėkit. Nes, kaip ir sakiau, šitas video be kalėdinio video neturi jokios prasmės. Taip. Pajudinau. Šiaip šitą dažniausiai nerodau, bet galvoju, kad gal reikia ir parodyti. Kadangi neradau savo tų lapukų rudeninių išsinėtų, tai tada bent kitą parodysiu. Tai štai mano burbulas. Dabar šitą burbulą pradėjau imti į dukros būrelį, tai aš ten jos laukiu, kol jinai šoka. Tai apie 40 minučių, 5 gal turiu, 2 kartus į savaitę. Jeigu aš judu, jeigu ne vyras ir jeigu ne kažkokie reikalai tuo metu. Tai va, nes aš prieš tai ten siuvinėdavau lapukus tuos rudeninius, tai dabar pakeitė į šitą. Tai visai tikėtina, kad aš ir pabaigsiu jį, nes kelionių šiuo metu kažkaip nelabai turim. Kadangi remontai tai vyras, o mes viską darom visus remontus patys, anksčiau vyras neš, tai jis į savaitgaliais darbuojasi, tai mes liekam irgi namie. Tai niekur labai nekeliam, bet aš judinu, kol mano dukra būna būrelyje. Tada taip. Dabar tą istoriją surasa. Tai štai. Aprengtas, nieks manęs nebebrūžina. Tai čia yra rasos nuopelnas, labai labai gražus apvadukas, išsirinkau ir tada lygiai taip pat prie jo yra šiukšlinytė. Tai rinkausi tokį universalų vaizdą iš to, ką jinai man pasiūlė, kad tiks visiems metų laikams. Jo, jis nėra kalėdinis, bet va, kalėdiniam darbui vis tiek kažkaip nemaišo, tai aš galvoju, kad jis absoliučiai man tiks visiems vaikam ir dabar žiūriu patogų, nieks manęs nebebraižo. Dydis tobulas, plotis tobulas, tai jeigu jums reikia, tai rašykit Rasai. BRD Atlantida, o ne, taip tavo nickname'as, man atrodo. Nu, arba
parašysiu gal irgi šalia komentaruose ir bus tada jums visiems aiškiau. Tai va, tai labai ačiū Rasa, o dabar apie darbą. Tai aš minėjau, kad jisai yra sunkiai einasi ir iš tikrųjų žinokit, aš galvoju, kad jis einasi dėl to, kad jis mane fiziškai žalodavo, braižydamas audinys, bet ne, jis tikrai yra sunkiai siuvinėjamas ir tai ne dėl to, kad man čia kažkas neliptų, jis tiesiog yra sunkiai siuvinėjamas. Čia yra 18 aida, jin yra žiauriai kieta, smulki ir, kryželiai yra labai mėtomi. Čia labai geras pavyzdys. Visur taip. Tas, kas buvo dideliais plotais vieną šalia kito, aš padariau pernai čia, o dabar, čia pavyzdžiui, taip, viskas, kas eina, yra padaryta mano dabar. Ir man neišeina jo daug išsiuvinėti. Aš atrodo sėdžiu su porą valandų, gal ne porą, pusantros, kaip aš dažniausiai, pusantros arba 2, nedaugiau gaunasi man savaitgalį pasėdėti ir aš padarau 100 kryželių. Tiesiog jisai žiauriai lėtas. Ir čia problema netgi, net nebraižyme. Tiesiog jisai labai lėtai siuvinėjasi. Ir aš tikrai ten nežiopsoju. Kitą darbą mano pamatysit, per tą patį laiką aš siuvinėju 2 arba 3 kartus daugiau negu šitą darbą. Tiesiog. Nežinau, kodėl jisai taip sunkiai einasi, bet taip jau yra. Tai galiu dabar jums parodyti. Čia yra 1000, kai aš surinkau, kiek aš esu siuvinėjusi. Tai per šį mėnesį, padariau 3 kartus siuvinėjau, ir maksimum gavo, nieko nebuvo. Ir maksimum gavosi vakar 184. Tai žiūrėkit, bendrai čia gaunasi apie 450, jisai kažkaip nejuta, nors čia spalvas keičiasi, jisai man žiauriai patinka, tiesiog žiauriai sunku siuvinėti ant jo. Aš nežinau kodėl, bet toliau aš su juo kankinsiuos, nes jis man labai patinka ir aš tikrai norėčiau šiemet pabaigti, bet tiesiog fiziškai neįmanoma, nes 100 kryželių maks. Tiesiog, jisai nejuda. Jį labai sunku kažkaip daug padaryti per vieną kartą. O čia yra beveik 12 000, be 11 kryželių 12 000 kryželių. Ir čia nėra, net rakte, nėra tokio varianto kaip pusiniai. Čia yra tik pilni ir biesas. Daugiau čia nieko nėra. Tai aš galvoju, kad gal aš tą foną, vis tiek darysiu pusiniais. Man norisi to efekto, kad fonas dangus yra toliau, kažkaip keista man. Aš čia suprantu, čia tikrai yra tas pirminis vaizdas, net eglutės galima sakyti, irgi galima laikyti kaip pirminis, bet bent jau dangus turėtų būti toliau. Man toks keistas sprendimas, kad viskas pilnais. Dimension. Čia ne Lukas S, kur viskas yra pilnais. Kažkaip keistai, bet gražus, tad toliau judinsiu. Sakau, 400 kryželių, bet ant tokių mažų darbų ir matosi, ne? Paimtume kokį didelį darbą, kad ir tą pačią mano Belą Filipiną. 400 kryželių nepamatytume. Čia tikrai matosi, buvo geltoni, rožiniai buvo paskutiniai, viskas kašiai yra mano dabar padaryta. Tai matosi tas rezultatas tikrai, bet vargstu. Kažkokia dar reikia update. Jau užsidėjom šitą palengvinimą, koks dar galėtų, gal aidą reikia išplauti ir suminkšties. Irgi palengvės. Nežinau. Ir paskutinis. Arto mergaitė. Tai čia atsisėdi ir tiesiog net nejauti. Kaip padarai ir 200, ir 300. Ir kažkaip aš kalėdiniam video minėjau, kad aš jį labai noriu siuvinėti. Tai ir rezultatas rodo. Aš per lapkritį siuvinėjau 4 kartus ir per tas 4 kartus padariau beveik 1500. Tai kur čia palyginsi? Ten per 3 kartus padariau 400, o čia per 4 kartus 1500. Tai paėmiau galą, kampą, tai yra šitą kampą siuvinėti, nes gal atsimenat, kad aš siuvinėjau visą laiką iš kairio apatinio, tai tas mane buvo čia visai nemažai padaryta, iki šito. O čia buvo tuščia. Tai šitas ir atsirado, 1500, tai yra šitas
medis ir šitas pastatas. Tai va, čia dar karts nuo karto kažką, jeigu likdavo siūlas, dar papildydavau viršų, bet ėjau realiai šoną ir jau dabar esu pasiekusi visą ilgį. Ir dabar lipsim tik tai viršų. Tai labai daug ko nepasakysiu, pilko ant pilko, 50 pilkų atspalvių, tiesioginė prasme. Nes tikrai čia tiesiog nuo baltos iki tamsiai pilkos visą paletę. Turbūt DMC daugiau nebėra jokių pilkų spalvų, viskas yra čia. Tai va, tai patinka, jis ne kalėdinis, jis žiemiškas, ne šios snaigutės, bet kažkaip man labai, labai gerai juda. Tai va, žinokit, tiek ir pajudinau. 2 pagrindiniai darbai buvo Helovyno 1 mėnesio pusė ir 2 kalėdiniai, arba žieminiai buvo 2 lapkričio pusė. Tiek ir ten nuveikta. Gerai, tai dabar kviečiu jūs pasižiūrėti mano lobyno, ką man pasisekė rasti, kokią aš aukso puodą laimėjau. O po to aukso puodą susitiksim jau išsitraukti laimėtojus. Važiuojam. Prašau nepradėti manęs nekęsti, bet tai tikrai yra pats didžiausias mano hobis. Lobis. Aš netgi kartais sapnuoju, kaip netyčia randu kokius nors prioritetus arba kažką gero, tai mano sapnas paėmė ir išsipildė. Tai rankose turiu mažiukus, tai nuo mažiukų pradėsim, o paskui gilin. Žiauriai mano skonio. Atvirutė, knygų skirtukas, Madeiros metalikas, Disnėjaus snieguolė, Snow White. Tada radau labai fainą dalyką, neatidariau, bet atrodo žiauriai fainas. Siuvinėtojos užrašinė kartu su lipdukais tais, slidžiais. Tai va, tai čia galiu užsirašyti, aš jos netidariau. Gal galim paimti ir atidaryti. Kas ant to užrašiniai slepiasi. Atsiprašau už garsą. Štai. Ai, be nieko. Gavau čia kažkokia bus mandra. Tai ne. Paprasta užrašinė. Taip, toliau. Štai tokia pelėdytė. Čia užstoja. Neturiu kaip kitaip išimti, žodžiu, pelėdytė. Bet jinai kažkokia ypatinga, nes viduje aš matau, kad ten yra kažkokia plasmasė. Liktais, toksai kaip ir turbūt įsirėmina į stikliuką. Tada 3 neapsakomi man labai patiko. Toksai, džiaugiuosi, kad gavosi toksai kaip ir bendras. Nes čia vat setai, ne? Tai reiškia, kad tam tikrom dalimis. Tai va tokios vantytės. Bet čia yra tik schemos. Tada nuostabis gėlės. Vat matot, jau čia yra 107 setas. Tai čia turbūt buvo labai daug tokių skirtingų. Ir štai tokie nuostabus paukščiukai. Tai va, tai tokias subtilumo man subtilumo viršūnė. Šitie grožiai. Taip, tada gavau štai tokias rytes, žiūri fainas. Tokie drambliukai. Kokiam nors vienam darbui, kur iki 10 spalvų, tai žiūri fainiai. Taip, tada knygutė, tokia vat, su kalėdiniais ornamentais, kad neparodyčiau schemų. Tai vat, tiesiog eina taip ir tada schema. Tai tokių labai gražių raštų galima
tikrai panaudoti kalėdiniams darbukams. Tai netgi 30 tokių greitukų. Tai va, tiek iš mažiukų. Vienas nesiuvinėjimas. Ojai. Va, mekrame. Žiauri fainas atrodo, gali pasidaryti tokius du. Taip, čia turbūt iš tokių mažuliukų galim stumti šoną, eisim prie didesnių reikalų. Štai va toks. 4 ornamentai. Nieko labai nėra parašyta, kad čia remia paauglių vėžio kažkokį institutą. Dar viena Madeira. Metalikas ir štai toks. Tai tokio nei mačius, nei girdėjus. Rinkinio. Škotiškas, matot? Nu, ar vaizdas škotiškas, toks pilkas. Man panašu Škotija, bet yra viskas. Letė, siūlai. Audinys yra. Tada štai toks gražuolis. Spalvotas. Su kolibriuku ir gėlytėm, tai labai fainas. Ir vat siūlo pasidaryti pagalvėlę, nors pagalvėlė audinio yra, žiūrėkit, čia yra, matosi, va. Čia turbūt iš karto jau yra pasiūta pagalvė. Ai, žiūrėkit, tikrai. Va, net nemačiau. Iš karto pasiūta pagalvė su užtrauktuku, belieka tik tai išsiuvinėti. Tokio net nemačius. Tada štai toks. Angliškas. Niekina labai gražiai. Į tą pačią temą. Kitas paukštukas. Irgi viskas yra. Dar porą mažiukų pagavau. Štai toks kalėdinis rinkinukas su Lietuvos vėliava ir medinukais. Ir 2 amchorai, bet čia yra ne kryželiu. Čia yra lygiuoju siuvinėjimu. Štai tokios aguonos ir našlaitės. Irgi va, net yra išpieštas audinys, tiesiog reikia išsiuvinėti. Vienas ir kitas. Taip. Toliau bucila. Labai nustebau ir apsidžiaugiau radusi, nes rinkiniai 94 metų. Aš šiek tiek vyresnė, nedaug, bet vyresnė. Taip, tai vat, žiauriai gražus paukščiai. Taip, tada turim žiauriai fainus katinukus, irgi angliškas dizainas, made in England. Triple trouble, triguba bėda. Viskas yra. Tada, žiūrėkit, Ženlyn, koksai grožis. Boy King parašyta, ne? Berniukas karalius, bet čia gal koks ten, nežinau, neatsimenu šių vardų, bet Tutanchamonas ar kažkas. 92 pradėtas gaminti, šitas 2003, tai irgi ilgi. Pažiūrėkit, kiek visokių blizgenybių. Taip, tada, šitas žiauri man įdomus. Erelis, žiūrėkit, koks fainas. Net nemačius aš tokią su The Stitching Studio 2002 metų. Ir čia yra audinys, o vidur. Čia gal reikia man truputį. Žiūrėkit, kem $8. Va, ir audinys yra visi DMC surinkti. Labai įdomus. Tik aš turbūt nesiuvinėčiau va šitos kaukolės pilkos, bet visa kita tai žiauriai gerai atrodo.
Tada, irgi labai patiko, žiauriai fainas, irgi tas Made in England. Pažiūrėkit, tokia fainė. Žiauriai toks spalvotas, mielas. Aš tos, čia Heritage, galvau, kažkur man nematytas autorius, bet žiūriu, kad Heritage aš žinau. Taip. Tada Needle Treasures, visiškai net neišpakuotas. Katinukai. Visokių siūlų, prašau. Irgi. Net gyvenime nebuvo jį pažiūrėta į vidų. Taip. Tada tokius įdomus komplektus radau. Tai yra, tai yra žurnalai, ne? Bet jie taip supakuoti su visokiais gėriais ir rinkiniais. Šito net nebuvau dar atidarius. Visokių ten dalykėlių vidų yra. Pavyzdžiui, gali visokius rankdarbius daryti. Ir tada pats žurnalas. Čia vienas toks. Tada antras Enjoy Cross Stitch, lygiai taip pat supakuotas su visais rinkiniais jame viduj. Galim irgi greitai žvilgtelt. Kalėdinis. Va, kokie grožiai. Ir trečias dar yra. Irgi lygiai taip pat, tas žurnalas supakuotas su visokiais priedais. Ir tada du didieji, kurie labai mane nudžiugino. Tai vienas iš jų yra šitas Dimensions. Jūrinis. Tai nėra jisai antiek senas, 2006 metų, bet jau su naujų paleidimų, tai turbūt vėliau buvo leistas. Tai yra net audinys, jau apsiūtas, kad nekiltų, kad neirtų, žodžiu, bet nepradėtas, visiškai pilnai, su siliukai, su viskuo, viskas yra. Ir paskutinis, dėl kurio vos neapsiverkiau, kuris visiškai mane, kaip sakant, nuginklavo, tai pažiūrėkit. Amerikietiško rinkimo senasis Garden Door. Tai jis dabar yra perleistas į naują rinkimą, bet jau kinietiškas, aišku, o aš gavau senąjį amerikietiško rinkimo. 2003 metų. Štai koks grožis, net neišpakuotas, siūlai netrušiuoti. Nieks nedaryta. Aš kaip pamačiau, čia pradžioj, kur buvo tie mažesni, tai ten buvo iš kitos vietos, aš ten turiu jau tam tikrą, o iš šitoj vietai retai kada pasitaiko, bet kartais nuo karto kažką rasdavau. Ir aš ten nieko labai nesitikėdama vaikštau ir žiūriu, kažkurį iš tų pamačiau, rinkinys, galvo, susto. Ir tada aš pamačiau, kad tai yra visa dėžė rinkinių. Ir aš paėmiau viską, kas yra originalu, ten dar buvo kinetukų. Nemažai, tų tokių, kur dabar galima nusipirkti, ten AliExpress ir panašiai. Tai aš jų net neliečiau, net nežiūrėjau, nes man įdomu, aš nepalaikau ir neperku kinetukų. Tai va dar kinetukų tų liko, bet aš paėmiau viską, kas yra lobis. Tai va, ir man visą ką vainikuoja štai šis. Tai tiesiog negalėjau patikėti. Įsižnybiau savo, ar tikrai nesapnuoju. Nepigiai sumokėjau iš tikrųjų, tai aš jau suprantu, kad jie jau supranta vertę tam tikrų dalykų, tai tikrai buvau pasiėmus ten tų pinigų, bet pasiėmus iškart daugiau, galvau, čia dukrai bus į mokyklą, čia, žodžiu, eina pirma komunija bažnyčia, sakyta, tai nieko neliko. Ir jeigu būtų buvo dar vieno rinkinio daugiau, tai jau būtų reikėję kažką išimti ir nebeimti. Tai va. Tai tikrai išleidau daug, bet verta, tikrai verta. Tai va, aš kažkaip jutau, man ir vyras sako, tu sumanifestavai, nes aš kokį pusmetį jau nebuvau sendaikčiuose, nes mes tiesiog nevažiuodavom. Ir kažkaip aš jutau, kad reikia važiuoti, kad reikia būti, bet į taką jau būtent tą vietą, kur radau visą tai nesitikėjau. Tikrai nesitikėjau.
Galvoju, gal koks vienas, dar kažką, bet tiek ir tokių, tai negalėjau patikėti. Aš vis dar negaliu patikėti, kad taip įvyko, kad tiek gėrio man pavyko rasti, gauti, tai wow, tiesiog negaliu atsigauti. Ir kad jie tokie gražus ir tokie reti ir visa kita, ir tokie nemažai yra mano skonio, ne viskas, bet tikrai nemažai. Tai tiek, tiesiog prašau, nenustokit mane žiūrėti iš pykčio pavydo ar kažko. Tiesiog labai norėjau ir jums pasirodyti, pasidžiaugti kartu su jumis, kad kažkieno turbūt šlamštas, nes aš taip įsivaizduoju, kad kažkas tiesiog išmetė, yra kažkieno didelis lobis. Tai va, ačiū ir iki. Na ką, ir kita dalis yra įrėminti darbai, tai aš jų netrauksiu, yra plėvelėje, nes jie bus dovanojami kalėdoms, tai aš nenoriu nei kad apdulkėtų, nei kad susibraižėtų, tai pažiūrėsim taip, bet šiandien nėra saulės, tai nieks ir neatsispindės. Tai pirmas darbas yra svarainiukai. Štai, kaip gražiai gavosi, esu žiauriai patenkinta iš to įrėminimu. Man tikrai netrūksta pačios tos botaninės. Rėmą rinkau labai paprastai, pagal kotelio spalvą ir lapų spalvą. Tai man taip gražiai ir jie sukrito, vienas prie kito dera. Tai va, tai labai daug nepridėsiu, tiesiog labai patinka, kaip įrėminau. Labai man kažkaip, manau, kad tiks. Ir tikiuosi, kad vyro tėvai bus laimingi ir patenkinti. Kitas darbas yra vienintelis, kuris liks namie ir nebus padovanotas, tai mano su vyru 10 metų sampleris. Spalvos panašios, gal šitas pasportas tamsesnis, vos, bet šiaip panašiai. Tai dėjom labai panašią logiką, ėmiau spalvų, rėmiausi tiesiog vaizdu. Tai darėm baltas, mėlynę, šiek tiek šviesesnė negu šitą, ir tada vėl baltą, nes čia irgi tos mėlynės spalvos. Dar galvau, kad gal būtų rožinė šviesiai būtų tikęs, bet kažkaip galvoju, vis tiek čia yra mum abiem su vyru, tai gali šiek tiek išlikti, taip sakant, santūriau, ne tik vien rožinė, nes rožinė tai čia yra mano spalva. Tai va, o čia yra apie mūsų abu. Tai štai, labai gražiai, labai patinka šitas rėmas. Oi, va. Toks irgi turi tokių išraiškingumo, bet nenustelbia pačią darbą. Trečias darbas yra mano tėveliams, geišos. Netelpa, va. Tai nedarėme jokių pasportų nieko, kažkaip jisai iš savęs turi tų spalvų, to gyvumo, tai tiesiog paimam tokį įdomesnį galbūt rėmą, bet irgi ne per tokius iššokantį. Tai va toks irgi gražus, jisai nėra baltas, bet net ne dramblio kaulo, gal dar šiek tiek tamsesnis, bet nesugalvoju, kokia čia galėtų būti spalva. Labai smarkiai balenta kava. Tai va, tai palikom daug erdvės, visi kažkaip, nes man šitas darbas netrodo, kad tiktų būti labai suspaustas. Tai aš visai džiaugiausi, kad tos erdvės daug palikta, man jisai toks simpatiškas, labai tinka šitas rėmas kažkaip, labai patenkinta esu. Na ir paskutinis, tai jau čia brolio dovana bus, tai yra atsiprašau už garsus, banga. Jisai nėra toks didelis, kaip atrodo, kai siuvinėjai, nes nu va, du dideli delnai tik tai. Tai kažkaip galvojau, ir tariausi su rėminimo darbuotoja, savininkė konkrečiai, kur aš rėminu, Artmonė, aš rėminu, yra tokia Artmono žvėrynė, tai su ją diskutavom, kad norėtųsi, kad visas dėmesys į bangą ir kad neblaškytų šonai, bet suteikti ir to tokio daugiau erdvės, įdėjom gana platų pasportą ir platų, kaip matot, rėmą. Tai spalvas paėmėm tokios, kad nenugelsvėtų banga, nes bandėm imti baltą pasportą, tai tada banga atrodo tokia rusva, nu va tokia. Tai buvo irgi labai toks, vyko, žodžiu, derimas, kaip čia viskas suderinti, kad nenugeltonuotų bangos, nors šiaip su balta suvinėta. Tai
baltos spalvos siūlas, net ten koks nors ekrų ar panašiai, bet kažkaip nugeltonuodavo. Tai šitas pasportas kartu su šito rėmu kažkaip kaip tik mums labai gražiai išryškino bangą. Tai va, ir ėmiau gana tokį subtilų rėmą, irgi platesnį, bet be jokių škarbatkių, be jokių nesąmonių, nes mano brolis susikūrė savo vienišiaus butą ir jos sienos šiaip labai panašių spalvų, man atrodo netgi tokia pat atspalvė, tai kažkaip galvau, kad neiškristų iš to konteksto. Jo. Tai va, ir tada nuvežiau vieną darbą perimint, tai dar negavau atsakymo, man tarsi dar nesugrįžo, savo patį pirmą Dimensions, aš įrėminau prieš kokius 8-9 metus, tada kažkodėl manęs net neklausė tas rėminimo vyrukas ir man visą gemą nepatiko, kaip aš įrėminau. Tai vat prisiverčiau, nuvežiau, kad jį perimintų ir kai jau gausiu atgal, aš jums parodysiu. Tai štai, tiek mano įrėmintų darbų, tai visai nesu aš ta, kur labai dažnai rėmina, bet kažkaip smagu, jos matyti užbaigtus iki galo. Kažkoks fainas jausmas. Tai tiek norėjau parodyti ir iki greito. Nu ką, paskutinė dalis – dovanos. Tai turim 2 dubenėlius. Vienam yra kalėdinės mandalos norėtojai, o kitam daug daugiau yra norinčių raganos katilo. Tai nuo raganos katilo ir pradėsim. Yra 11 norinčių, tai trauksim 2. Padovanosim 2 tada raganos katilus. Gerai, pirmas bus kryžiukų menas. Sveikinu labai ir laukiu, kada grįši su video. Ir antras, kas laimi raganą, yra Karolina Petrauskienė. Tai va, Karolina ir kryžiukų menas, prašom susisiekti, pasidalinti savo elektroniniu paštu ir aš atsiųsiu. Ir dabar kalėdinę mandalą, kadangi dar yra 5, tai vieną ištrauksim. Inga C8541. Tai va, tai prašom visus 3 su manim susisiekti ir atsiųsiu jums schemas. O tie, kas nelaimėjo, tai vis dar yra pas mane Sol galerijoje paleista iki 60% nuolaidos, tai labai pigiai galite įsigyti visas šitas schemas. Na ir dabar paleisim paskutinę jau jum laimėti. Ištrauksim laimėtoją sausio mėnesį, tai yra štai tokia kalėdinė, tai štai toks kalėdinis darbas. Tai norint jį laimėti, rašykit N-inukai. Ir tada sausio mėnesį išrinksim nugalėtą. Viskas. Tiek šiandien aš jums norėjau parodyti. Na, tikiuosi, man nieks nebeužeis ir nebesustiksim iki sausio mėnesio, tai jau dabar linkiu labai gražaus šito laikotarpio, gražių švenčių, kad pailsėtumėt, pabūtumėt su šeima, kad tiesiog visas nuoskaudas pasimirštų ir širdį užpildytų tik tai gražus jausmai. Tai va, o jeigu dar nepaspausit, paspauskit laiką, pakomentuokit, pasidalinkit su draugais ir susitiksim kitais metais. Iki.